Laidą remia Meistro namai. Nu va, viskas tęsiam ant stalo yra Hetman vodka, kurią Jonas Omanas įsiveržęs šiai studijas. Sveikas, Jonai. Sveikas. Sveikas, tu okei. Okay. Čia su Vaidu jūs pažįstame. Sveikas. Kadangi tai nėra valstybinė televizija, aš galiu pareklamuoti, bet to čia yra šiaip propsas, čia nėra tikra vodka, kurgi ne. Gerai, tai Vaidai. Harilka, paėdėjai. Harilka. Jo, tai toks. Vaidai, klausom tavęs, turėjai dar minčių apie... Hučių reikalas. Apie hučius, jo, kad ir kaip tik keistai skambėtų, aš nuo to galvojau pradėti laidą, bet nu, jau pakalbėjom apie sausio 13. Tai dėl, kuo siejasi vat, Jemenas, hučiai ir Ukrainai, matyti, šnekėsim vis tiek. Na, dar. Tai šitie smūgiai, kurie dabar buvo, jų reikėjo laukti, viskas natūralu, taip ir buvo. Apie 100 tomahaukų ir kitų raketų, šiek tiek bombų. Mhm. Nėra 100% žinoma, kas buvo konkrečiai atakuota, nu, tikėtina, kad tai klasika paprasčiausiai, tai yra vadavietės, ryšių centrai, logistika, raketų paleidimo vietos, kiek tai yra įmanoma apskritai su hučiais, kurie šiaip mobilės sistemas turi. Politinės vadovybės jų nelietė tai, tai čia irgi savotiškas signalas. Iš esmės darė tai, ką amerikiečiai galėjo daryti 91-23 metais Irake. Nes po Persijos įlankos karo, tai jie nuolatos reguliariai vis pabombindavo Iraką, dažniausiai oro gynybos sistemos bombarduojamos, kurios nusitaikydavo į koalicijos lėktuvus. Buvo tos neskraidimo zonos Irake veikė ir 98 metais buvo didesnė kampanija. Tai paleidžia kažkiek tai tomahauko, atskrenda lėktuvai, subombarduoja ir taip nuosekliai iš esmės Irako oro gynyba ir buvo sunaikinta iki 2003 metų, ten buvo labai nedaug kas beliko. Bet laivai Raudonoje jūroje dabar atrodo jau sėkmingai irgi numušinėja tas hučių raketas, ką darė iki šitos bombardavimo kampanijos. Bet yra du klausimai dėl pirmiausiai... kiek šitą amerikiečių lyderiavome, nes nėra jie vieni su Britais, nėja Prancūzai, nėja Saudo Arabija, tai irgi iškalbingai, bet labai svarbu yra, kiek tai yra šita kampanija yra tvari, nu, ko tu jas sieki, nes tu įspėjai iš esmės, tu daugiau padarai negu simbolišką ataką, bet nesiverži pilna jėga, nes nu, tai yra labai dėlis resursų klausimas. Tu išnaudosi visus tomahaukus, kas tada, tu bandysi sunaikinti mobilius taikinius, kas tada, ar tau tai pavyks, ar tu gali tai padaryti. Tu to negali užtikrinti, tu turėti skirti labai daug žvalgybinių pajėgumų tenais ir tu nenori veltis į dar vieną karą. Kas labai aišku, nes artėja rinkimai tiek pas Britus, tiek pas amerikiečius. Ir nu, tu negali tenai įklimti, bet tu negali nieko nedaryti, kadangi tai yra tarptautinė laivybė, tai yra vienas svarbiausių sąsiaurių. Ir jie nuolat kelia grėsmę šitai laivybai. Tai vadinasi, reikia juos pamokyti, nubausti, sudaužyti taip, kad jie nebeturėtų galimybių daugiau kažką tai padaryti. Bet tu tai darydamas... atkreipi dėmesį dvi problemas, kas yra pas amerikiečius ir pas britus beje. Pirmas dalykas tai yra tavo pajėgumai. Dabar tu tai gali padaryti, nes tu turi laivus tenais Raudonojoje jūroje. Tu turi lėktuvnešį, turi desantinius laivus, turi raketomis, nu, tomahaukais ir oro gynybos sistemos ir ginkluotus laivus. Viskas gerai. Bet vienas dalykas, kai tu kariauji su kažkokiais hučiais Jemene, kurie, nu, nedaug, iš esmės, turi, negali tau, iš esmės, pasipriešinti, nepaisant to, kad jų pajėgumai įspūdingi, kad, nu, kažkai tai hučiai šaudo balistinės raketas į tave ir į laivus, ir dronus leidžia. Yeah. Bet kitas dalykas yra, kad didesnėme konflikte su lygiaverčiu priešininku, nu, šiuo atveju tai būtų Kinija, tau problema yra ilguo ir vidutiniu laikotarpiu, ar tu spėsi pasigaminti pakankamai laivų, nes šitie laivai, kurie yra dabar, kurie plaukia, kurie leidžia raketas, kurie naikina tiek hučių taikinius ore, tiek sausumoje, jų nėra pakankamai, jie nėra sparčiai gaminami. Visa JAV amerikiečių laivybos, konkrečiai kalbant apie karo laivus, gamyba yra sutrikusi, vėluojanti, išbranginta, gausų visokių feilų, nu, tas garsus Littoral Combat Ship, keliasdešimt tokių laivų turėjo būti, kurie tokiom misijom ir turėjo būti skirti, kariauti prieš visokius tokius vat, hučius. Jie nieko negali padaryti, ne velnio, nes jie prastai ginkluoti, jie yra dviejų rūšių, jų praktiškai yra dienos suskaičiuotos, nes dalis yra jau nurašyti. Sakyčiau, kas yra litorinis laivas? Tai yra tie, kurie plaukia pakrantėse. Nu, tai vat, Baltijos jūroje būtų skirtas toks litorinis laivas, kuris yra lengvai ginkluotas iš esmės, jisai negali tų
operacijų vykdyti kažkur tai toli labai, bet jie... Na, lengvasis naikintojas. Nu, ja, iš esmės. Kažkas tokio. Jie nedaug turi rakinų, pavyzdžiui, jie Littoral Combat Ship, jie turi oro gynybos sistemas. Turi, kaip modulį, nes jie buvo sukurti kaip moduliniai laivai. Taip. Bet jie turi labai nedaug. Dabar, kai vat, ir Ukrainoje, ir Jemene, kaip aiškė, tai tu turi nuolat nuosekliai šaudyti ir tu labai greitai išnaudoji tos pajėgumus. Atstatyti su, tarkime, su Burkų laivai, saliai Burk klasės, štais, didžiausia laivų klasė pas amerikiečius, tau turi plaukti į uostą. Tu negali jūroje tai padaryti. Su Littoral Combat Ship, tu irgi to negali jūroje padaryti, apskritai beviltiška. Plius turi 14 iš viso raketų. Kas yra 14 raketų, kai tave atsklina 40. Ir viskas. Ir aišku, amerikiečiai dabar jau iš tų laivų atsisako po truputį. Dešimtmetį neištarnauja laivynai, jie jau keliauja viskas. Arba atsarba, kažkam tai bus parduota, galbūt taip pačiai Ukrainai, jeigu jų reikės, manom, kad ukrainiečiai atsisakys iš tų laivų. Čia ir bet kokiu atveju ateitų po karo, nes Turkija vis tiek kontroliuoja Bosforo sąsiaurį, negali tenai praplaukti. Jokie laivai, nu karo, kurie nepriklauso Juodosios jūros valstybėms. Tai kitas dalykas, vėluoja fregatos amerikiečių, nes anksčiau turėjo kelių rūšių fregatas amerikiečiai šalto karo laikais, kurios turėjo kariauti su povandeniniais laivais, dengti oro gynybos priemonėmis, viso to nebeliko. Mhm. Oliver Hasbe peri fregato ir dabar italų gamybos fregatos jau vėluoja, nepaisant to, kad jos turėjo būti greitai pagamintos ir pakankamai pigiai, jau vėluoja, nes trūksta žmonių, kurie dirbtų laivų statyklose, ir tu žiūri į Kiniją, kurie kepa laivus dešimtimis per keletą metų, pasistato lėktuvnešį labai greitai. Ir tu tą tendenciją matai kinų augimo ir amerikiečių tokia praktiškai plokščia linija. Tai pas juos yra didelė problema. Netgi su tais pačiais tomahaukais. Tomahaukų galima pasigaminti apie 90 per metus. Jo, 90 per metus. Toks yra skaičius. Pagaminama. Naujos kartos tomahaukų. Pajėgumai pagaminti tomahaukų yra apie 600 per metus. Ar pagamino? Ne, nes nėra užsakymų. Nėra prasmės amerikiečiams. Niekas iš kitų valstybių neužsakinėja. Ukrainai galbūt reikėtų tomahaukų? Jo, nu, niekas, aišku, dabar to realistiškai nesvarsto, neparduos, neduos tomahaukų ukrainiečiams, bet niekas daugiau iš sąjungininkų dideliais kiekiais neužsakinėja. O vėlgi, tame dideliame kare, jeigu tas bus kažkoks didelis karas su Kinija, jisai pareikalaus labai didelio skaičio kruizinių raketų, ką rodo vėlgi šitas Ukrainos karas. Pastoji, rusams reikia atgaminti tuos pajėgumus, visų H101, kalibrų ir panašių raketų. Jie gali sukaupti, pagaminti, tada iššaudo ir vėl tada reikia tą patį ciklą sukti. Su Kinija tokio žaidimo nepažais, nes Kinai daug yra sukaupę. Ir ta gamybos tema apskritai va, dabar yra labai dominuoja kartu su Ukraina, tai kai Zelenskis atvyko į Lietuvą, nu, į Latviją ir Estiją, visur pastebėsi, kad yra sutartis pasirašomos. Ir su tais pačiais Britais pasirašomos, su vokiečiais anksčiau dėl bendros gamybos. Ne tai, kad duokit mums greičiau ginkluotės, bet ir pasirašomos bendros sutartis, kad mes kažką tai bendrai gaminsime, nes jiem reikia technologinių sprendimų, jiem reikia investicijų į savo šalį, jiem reikia to sąryšio, susirišimo, kad šitų NATO šalių gamintojai pas juos galėtų gaminti ir analogiškai ukrainiečiai lygiai taip pat galėtų pas save nu, savo talentą panaudoti tai, ką jie turi daugiau negu kiekvienos vakarų šalės, su dronas. Čia vėlgi Jonas gali apie tai daug daugiau papasakoti iš tikrųjų, apie ypač dronų gamybą Ukrainoje, kas irgi plečiama. Jonai, labai malonu tave matyti gyvą sveiką. Bet prisinervinusi spėjo. Šiek tiek jo, dalyvių prieš jų, tai tikrai dabar yra daug, sakykime, nervus gadinančių dalykų vyksta aplink. Ir tiesiog kalbant apie tą bendrą padėtį, kur aš matau, kad mes kažkaip nesuvokėm, ar suvokėm, bet iki galo, kad reikia ruoštis ilgam tiesiog. Šitie dalykas vyksta aplink mūsų dabar. Labai mane pradeda nervinti juodai, aš duodu pavyzdį, kad ateina žmonės ir politikai ten, kokį padėtis Ukrainoje šiandien, ką ten darom, aš tau nedaro, šaudo. Joksi trepa, bet būtumės. Tokie, nu, šaudo, gaudo, važiuoja, bet esmė yra truputį kita ten, tas karas yra, sakykime, tam tikra, sakykime, politinės padėties ir geopolitinės padėties išraiška, tiesiog mes turėsim su šitu gyventi ilgai ir mes turim savame tam ruoštis įvairom prasmėm. Ukraina tą, aišku, pakankamai gerai supranta ir duokim būtent pavyzdį Zelenskio vizitą, kur pasirašom į tą sutartės ten su įvairom įmonėm.
Esmėje tame, kaip jau sakau, turbūt svarbiausias akcentas to vizito, kad ten apsilankė, pasisakė ten su prezidentais, nu, tai toks, sakykime. Esmė, kad Ukraina šiuo atveju, ką daro Ukraina? Nu, Ukraina nori prisišvartot prie mūsų tiesiog. Nu, ir šiai dabar karinė pramonė konkrečiai, jiems to reikia be jokios abejonės nuo iki, kad pradėt reikia gaminti savo ten arba kartu su kitais sistemas, taip toliau mes tą matom, aš tai pats su to susiduriu vos ne kiekvieną savaitę. Pradėjau, pavyzdžiui, pas kolegas atvykti delegacijos iš Ukrainos, ne į vyriausybę, o pas mūsų tiesiog. Mes norim tą pradėti gaminti Lietuvoje. Tai ukrainiečiai, ne? Ukrainiečiai, taip. Ir pakankamai rimti ukrainiečiai. Jį bandot, sakant, prieiti, suvokti, kaip čia galima prisišvartoti. Nes jie mato, kad su šita Rusija, dar su kitomis jėgomis ten pašonė, kalbant tiek apie Kiniją, kiek apie Iraną, apie ten ar apie kitus, kur irgi, supraskime, beje, galima atskirti apie tą Irano vaidmenį visame tame, kalbėti gerokai giliau ir plačiau. Ir mes, trumpai šnekant, turėsim šitą padėtį ilgai. Ir mes turime tai rimtai žiūrėti. 8 metai, 12 metų. Aš sakyčiau taip, apie 10 metų tikrai, be jokio drąsiai. Mes ten turėsim ir karus, ir gal net ir vieną, gal ir turėsim kelis karus. Mes turėsim, bet sakant, tą įtemptą politinį padėtį, kur tie interesai, nu kitokie, nu ten kalbant visų pirma gal ir apie, nu apie Rusiją ir apie Kiniją, kur jie planuoja 10 metus į priekį. Nu, mato, ypač Kinija, tiesiog, jie Kinija kantri, tiesiog jie skaičiuoja, ruošiasi, sakykime, matė čia įvairom prasmė. Ir, sakykime, tai, ką mes, pažiūrėjom, pastebėjom, nu, kažtai tikrai viena pamoka iš Ukrainos, kad gerai, tu gali turėti labai, tiesiog, sakykime, nu, prabangę tokią ten, prasmatį, sistemą ten ir gali naudoti, gali sėkmingai naudoti, HIMARS'us ten ir ten patriotus panašiai. Bet jeigu priešas geba atgaminti tiesiog toliau tiesiog savo sistemą, savo tiesiog pajėgumus, tų laikui bėgant, nes gaminti aukšto lygio, sakėjim, gynybės sistemas, tai yra brangus, sudėtinga, tai yra labai daug laiko. Ir galų gale, jeigu prieš tiesiog tave, nu, taip jau pastoviai, tu tiesiog laikui bėgant prarasi savo iniciatyvą. Ir tai po kažkiek vyksta dabar Ukrainoje. Nu, ir dar, aš kalbant, kas mane, jeigu, nu, čia, kaip čia pasukti dabar šitą, nu, aš kas mane labai arsina, mes čia vis tiek galim atvirai išnekėti pakankamai apie mūsų vidinę politinę virtuvę, kur matau, kad visi tarpusavė taip jau pjaunasi ten, čia prezidentai su teis ir partijos tarpusavė, dar su kuo, dar su anu. Ir ta, aš tik tokia politinė arogancija, pavadinkite taip jau, kur yra kiti parametrai, ambicijos ten dar kažkas. Ir mes neturim savo, mes negalim savo leisti to daryti dabar. Absoliučiai. Aš duodau tokį apie istorinį pavyzdį, man labai patinka. 40 metais Rusija duoda ultimatumą. Mes įvesim savo kariuomenę. Kuriais metais? Kur 40 metais. A, tai. Jo. Ir sėdė, dabar vyksta tiesiog valstybinio lygio posėdis. Ir kaip žmonės tame slaptai džiaugiasi, kad šitas, nu, Smetona bus pažanimas. Gandonas, kaip sakant. Toj bus nuimtas ir jie net nesuvokia, ko laukia, kas bus tiesiog, ar nenori sulaukti. Mums lengva dabar kalbėti. Kažkiek tokių panašų, šiaip su tarpukariu Lietuvą mes turim tokį panašumą, norim, nenorim čia tokie. Ir nesaky, aišku, situacija dabar yra geresnė, nes kokia diskas yra blogai, tokia būda, bet nu, mane pradeda, ir tada iš inercijos pradėjau veikti pats, padaryti taip tą ir aną, ten suvesti delegacijas, taip toliau. Gerai, ateikite, mes kažką ten bandysim susukti tiesiog. Nu, ir ką kalbėti apie nu, čia tiek visokių kampų, apie pačią Europą, kur tiesiog dar galiu gale ten, mes gaminsim milijoną sviedinių, valio, šaunuolė esam, nu, atseit. Visų pirma, tų milijonų sviedinių negamins taip paprastai, nes ten yra pakankam sudėtinga. Visų antrą, o ką, nur kas, tiesiog čia kokį milijoną kitą svedinių, nu tai nekeis, iš esmės padėties tiesiog, jis turi tą, nenori suvokti, mes nenori suprasti, kad mes esam pusiau jau kare.
Mes tik Lietuva ar visą Europą? Ne, čia visą Europą. Čia Europa, Lietuva, kaip būtų, mes kažkiek tą geriau suvokiam, kaip, nu, tiesiog iš inercijos, iš savo istorijos patirties. Taip. Lenkai tą lyg ir suvokė ten, nu, Estai, Latvijai, sakant, o kiti ten jau, bet nepaisant, mes kol kas tiesiog, nu, darželio lygis viskas, darželio lygis. Aš gal įsiterpčiau kaip ir kontrklausimą, nes man tai šitą situaciją primina ne 40-uosius, o 41-42 metus. Tai jie sunkus metai sąjungininkams. Kitas kampas. Jo, ir jie lygiai taip pat irgi ir tų peštinių, nu, 40 metai, tai prancūzai su britais dar vis pešasi šiek tiek, nepaisto, kad jie sąjungininkai nesuturė ką daryti, kokia turi būti strategija. 41 metai prancūzai viskas jau gone, kapituliavę. 42 metai britams labai yra sunku ir jie tuo metu ryšį mezgas su amerikiečiais. Jo, nes nėra sunku kitai. Ir paskui tik tai viso šito alijanso pasekmės, ne tik tai, kad Amerika yra galinga mašina, kuri užsikuria, bet asmeniniai sprendimai, tiek Roosevelto, tiek Čerčilio, asmeniniai lyderių sprendimai, jie prisideda prie, nu, vat, tolesnių karo metų, kas jau persilaužimas įvyksta, ta sėkmė. Ar tu matai šiuo metu, kad vat, kažkas tai pas mus būtų, aš kalbu ir pas mus ir Lietuvoje, nes susakai yra nesutarimų. Tų nesutarimų visą laiką būdavo ir tarp amerikiečių ir britų tų nesutarimų būdavo ir paskui ir uždūrė amerikiečiai britus ne kartą. Bet ar tu matai tą lyderystę, kuri iš tikrųjų turėtų potencialo išvežti tiek parma Ukrainai, tiek suvokimą, kad mes čia kare, nes dabar visi atrodo Europoje kalba, bet žiūrėkit, mes turim ruoštis karui, net ir Švedijos kariuomenės vadas pasakė, mes turim ruoštis karui. Nyderlandai. Ir Nyderlandai, bet Švedas, kaip pasakė, visuomeniai mes pamatėm tas pačias nuotaikas, kurios buvo pas mus iki 22 metų vasario 24-osios. Ir atsiminė mano vienas straipsnis, kuris tave suerzino labai, nes kai aš parašiau, kad rusų pajėgos jau pajudėjo, sakė, taip negalima elgtis. Saldžiūnai, nu, saldžiūnai nepaminėjai, bet jos pajudėjo, tai reiškia, jos pajudėjo iš savo susilikimo vietų į išeities pozicijas. Tai buvo vasario mėnuo. Tai buvo, nu, iš esmės prieš pat karą. Bet esmė kokia, kad tuo metu 41-42 metais lyderių yra, dabar irgi tų lyderių tarsi ir yra, jie įspėja, bet ar tu matai, kas būtų toksai kvalifikuotas ar kvalifikuoti žmonės arba turintis autoritetą, kurie išneštų visą šitą idėją, tai ką tu kalbi. Nes dabar tu šitą idėją neši. Jo, ir atsakymas viena aiškiai, ne, nematau tiesiog. Aš bandau tiesiog kiviniai per kitaip ir trišiai pasukti šitą visą padėtį, ar tai būtų, sakykime, nu, Europos lygmenyje, ten kalbant apie, nu, ką nors, ten, aš tiesiog aš neturiu nei vieno vardo, nežinau. Tai negaliu įvardyti, kad tokie žmonių yra, kad jie atsirastų gal kada nors laikui bėgant, aš tikiu, bet aš tiesiog ne, čia yra tušia vieta. Dėl įvairiausių priešių, kalba tiek apie Ameriką, tiek apie Europą, apie tą europinę sistemą, taip toliau, ir aš tiesiog, nu, ne. Ne, aš tiesiog neturiu negan nuvilti, bet nematau, gal tu matai. Tu, Jonai, visai buvo toks pesimistiškesnis čia tau, toks kaip ir nu, sakykime, karas daro savo, tu ten sėdi visame tame ir sustengiesi, kaip sakant, kiek galima, sakykime, labiau stoiškai žiūrėti viską, nesidžiaugt, nesikankint per daug, bet čia yra ta, sakykime, pasaulio grįžimas į defaultą arba ten tas istorijas, nu, atostogų pabaiga ir taip toliau. Ir aš tiesiog mes turim, nu, pavyzdys Europos kontekste. Europa, nu, Europos Sąjunga, tai yra taikus projektas, ten po karo, antro pasaulinio karo, kad, nu, jau niekada nedaugiau, visiškai suprantama, Prancūzija, Vokietija, ten plienų, ten Anglijos, ten sąjunga, bla, bla, bla. Ir iš to įsiplėtojo, nu, gražus projektas, nu, toks, sakykime, nu, bet mes dabar matom tą, kaip ekonominę sąjungą, bet vis tiek pradžia buvo, kaip būtų, nu, politinė, tas, taikos. Ir tas momentas, tas, nu, giluminis, toks, nu, taip jau principas Europos viduryje galioja tiesiog. Jo, be karo, jokių karų nebebūs pas mus tiesiog. Ir mes su to gyvenam. Europos Sąjunga, kaip būtų, nu, saugumo mechanizmai, nu, ten, kiek kalbant apie, nu, nu, nėra saugumo komiteto normalus tiesiog. Ten po užsienio kažkur ten prikišta. Nėra nieko, kas būtų galima sakyti, na, apie kažkokius, sakykime, nu, karinis pajėgumus ir, nu, sutarimo reikalas.
Ir galiu gali, kaip mūsų politikai šneka pakankamai, nu, kalbant apie Europos Sąjungą, nu, vangiai tiesiog, nu jo, reikia padėti, nu jo, taip reikia, nu negražu daro Rusija. Mm. Ir ta kalba, galų gale, nu, tie visame tame kontekste, kaip vokiečiai irgi ten taip jau iš vienos pusės daro, tas, jie tikrai daro pakankamai. Mažiau, bet ypač pradžioj, kur ten šalmų kažkai pasiūlyti. Dabar kai taip šneka, bet viskas einasi taip jau vangiai, aš tiesiog, kad ta žodis turbūt čia tiktų. Na ir čia tame visame. Bet supraskime irgi, kad labai svarbu suprasti, aš pradėjau irgi tą, kalbant apie ilgą laikį ten perspektyvą, tokie lyderiai, kokie pas tave, tai tu jau, tai sakant, užsitarnavai. Jie ne tik apie žmonės, ne tik apie individus, apie tam tikrą, sakykime, nu, žmonių charakterį. Kas tie lyderiai, kaip jie yra suformuojami, kokie jų prioritetai, iš kur atėjo. Ir čia galima žiūrėti, nu, kiek, aš kuli tavos mastu, bet ir Europos, ir tie žmonės yra, kaip teisyklė, nu, jie ateina, nu, iš visiškai kitokių kontekstų, tiesiog nesusiję nei su kareis, nei su... Ir nu, išimtis iškaldyti Britaniją šiuo atveju, kur, nu, sąlyginai kalbant Europoje jau ir kažkiek... Nu. Elgis ir pats paminėjai apie sąsąją su karais. Kažkada pats irgi nebuvai su karais. Nu, kažkada tai negalvoji, kad darysi tai, ką dabar darai. Nu, šitas, sunkiai jo. Šitas karas, vat, atviras grinai karas nuo 24 vasario. Taip. Kaip jisai tave, nesusakai, tave pakeitė, tai kaip jisai tave konkrečiai pakeitė, ką tu supratai klydęs, arba ką tu naujo išmokai, sužinojai, ko tu iki tol, nes karas gi anksčiau buvo. Karas buvo ir anksčiau, ir tiesiog tas pilnas, kai sakant. Aš padariau analizę Ukrainos pusės prieš nu, kelias savaitės iki karo. Nu, kad kokie, aš nepamenu, dabar net yra kažkur ten straipsis apie tai keisto vietoje, kai valstiečių laikraštį kažkas tokį. Jeigu Rusija darys šitą nesąmonę, tasme įsiveržė Ukrainą, bus tasme pasipriešinimas įvairiom formom, vakarų pagalba, tai atrodo. Grubai šnekant, tas scenarius, kur dabar mes, ką mes turim, aš pakankamai, sakykime, teisingai išdėščiau. Ir tada, aišku, mano klaida, tai sakant, kur biškis sukrytis, kad Rusija šitą irgi supranta ir nedarys šitą, nu, bent ne dabar. Palauks, kol vakarai dar tiesiog ant jų interesą, tiesiog dar susilinės panašiai. Ir tai buvo toks jau, bet jau kaip prasidėjus, aš pats ten irgi buvau tuo metu, tiesiog tai toks jau tikrai jauti tą karą, tas smūgis į galvą tiesiog, va, nu viskas, tu, nesvarbu, ką tu anksčiau galvoji, dabar jau yra kitaip. Ir, na, aš sakysiu, atvirai, mano, aišku, tai sakant, pirmą, aš toks šmogus, kad tiesiog buvo Rusija tau galas. Tiesiog čia, tu dabar lendi, kur tikrai pasiekmės, nu, Rusijos atveju bus tokios rimtos, nu, laikų įbėgą, kad tiesiog jūs, nu, iki išnikimų yra tiesiog, kad mums bus sunku, sudėtinga, bet toks, bet tai buvo, gal, sakyti, toks jau, nu, gal šiek tiek asmeninis pusė, bet tokie, žinai, nu, tas, ta reakcija, ta pyktis. Tiesiog. Čia vasario, menu, vasario, kovas. Tvirtą ryte, tas metą jau šeštą rytą, aš jau, Rusija, blėt, tau galas, mažto buvo mano mintis. Bet po to, aišku, pavadinkim taip jau, aišku, vakarų pagalba tuo metu ypač buvo, nu, to tiesiog žūt būtinė, ypač kalbant, pripažinkim, Amerikos, nu, ir Anglijos pagalba ten su prieštankinim sistemą, man, nu, čia buvo, nu, tiesiog, nu, iki tokio lygio svarbu tada, tiesiog. Bet ką aš jau buvau pasimokęs anksčiau, nu, 14 metų, tas aš vadinu tai half-ass strategy, tas metam pusę subinės, kad biškį daryti tiesiog, kad, nu, kitaip negali, bet to pačiu nedaryti iki galo. Ir dėja, mes matom šitos strategijos dabar jau, sakant, pratesimą tam tikrą asmenį, kur, nu, nesakant, nieko nedaro, bet nedaro pakankamai. Imkim pavyzdį su tais pačiais Tomahawkis, tai rimtom sistemom tikrai pagal mane būtų tikslinga jau dabar tiesiog duoti gerokai didesnis pajėgumus Ukrainai, kad kaip nors pabaigti šitą karą, bet ne, neduoda. Toliau varžos du, sakykime, sąlyginai lygus varžovai su savo skirtingais privalumais tiesiog, nu, masė, ten apimtis, ten kažkiek ten techninių pranašumų iš vakarų, ypač panašiai toliau. Ir jie toliau taip jau tarpusavį kausis, nu, kažin, kada baigsis šie visoks.
Nu, turim, ką turim tiesiog. Ir čia, aišku, tada dasiveda ten iki tokį gilesnį, tokį rimtesnį problemą, kur aš jau mačiau 14 metais, metai ir dabar. Ukraina pralaimėti negali. Ok, būtų ne gerai, ne gražu, ne. Bet dar svarbiau, Rusija irgi negali pralaimėti. Nes tada iš viso, ką žin, kas bus toliau, tai bus chaosas, bus blogai. I tą dilemą, tą strateginę politiką, kur mes tą matom, ypač vakarų pusėje, kur aš jau supratau po savo įvairių vizitų, ten važtojom, man šiai, kad tiesiog Ukrainas pralaimėjęs ar blogai, bet Rusijos pralaimėjęs dar blogiau tiesiog. Kad ir tą visą, kur aš jau, sakykime, anksčiau nujaučiau iki to, dabar aš matau tai pakankamai tiesiog ant stalo, viskas jau. Ir mes su to, ir Lietuvoj, turim gyventi. Ir jau atsiranda tam tikrai tokie, sakykime, skirtingi požiūriai. Aš manau, kad kiekvienas lietuvis ar Lietuvos veikėjas, ar šio regiono, tiksliau, Baltijos šalių panašiai, mes norim damušti Rusiją, mes privalom tai daryti, nes mes turim pribaigti kažką daryti, kad jau toliau nebūtų tokių. O kiti žiūri, palaukia šią dabar. Jo, darom, kažką darom, bet ne iki galo. Ir tuo sėdėm. Ir čia yra didžiulė politinė, aš jaučiu, kad mūsų politikai irgi su to susidūrė ten, Ramštain ir panašiai, tai toliau kalbant apie konkrečią pagalbą, tiek apie ten, sakykime, platesnį. Kaip tu įsivaizduoji damušti Rusiją? Kas tau yra damušti Rusiją? Jo, geras klausimas. Aš manau visų pirma, aišku, apie tą, sakykime, jo, šneku aš dabar, kiek aš matau, apie kad karinę vadinamą pergalę, sakykime, atkariauti konkrečiai Ukrainos teritoriją, priversti vieniai par kitaip, nebūtinai tik tai kariniam priemonėms, kad Rusija atsitraukti nuo Ukrainos, čia būtų ta, sakykime, pirminė pergalė, ta kad jau tikrai, čia yra pirmas žingsnis. Ką daryti su Rusija toliau, priklauso šiek tiek, kaip Rusija tada pasielgtų. Čia yra jau toks, sakykime, antras lygis, levelis, ir čia turbūt kol kas, kadangi čia labai toliai, kad to aš nenorėčiau dabar pradėti, sakykime, samprotauti, bet visų pirma, tai būtina sąlyga, karinė, ir ne tik karinė, aišku, bet ta pergalė, kalbant apie Ukrainos teritorijos atgavimą, nes jie Rusijos, mes žinom iš savo istorijos, Rusijos sena gera taktika, ar tai būtų Suomija, ar tai būtų Lenkija, ar tai būtų dar kažkas, tiesiog, kokį gabaliuką pasiimti tiesiog savo. Ten Moldavija, ten Aksakartvelas, tiesiog. Ir jie savo tą seną gerą taktiką atnaujina, kartoja. Jeigu mes leisim jiems kažkaip ten pasilikti gabalą Ukrainos, jie laimėjo. Viskas. Pergalė. Aš apie lyderystę norėjau jūsų paklausti be jų. Ar jums neatrodo, kad tiesiog iš principo neįmanoma iškilimas šiais laikais Churchill'io ar Thatcher'io ar Montgomery'io, na gerai, čia karo vadas. Taip. Dėl to, kad tuoj pat atsiras šimtai tūkstančių celofanų, kurie juos šmeiš ir sakys, kad jie vagia pinigus. Aš turiu minį, kad socialiniai tinklai yra tiek padarę blogo, kad tu savo kailiu tą puikiai jau žinai. Jau. Taip. Žinai, celofanai išmeižė ir Churchill, ir Thatcher daug metų. Ne tokia apimtim. Dabar mums tai patrodo, nes mes dabar matom tai, ką matom. Mes nematom tų archyvų, kas, ne archyvų, bet mes tuo metu nebuvo socialinių tinklų, aišku, tokių. Bet ir žiniasklaidoje, ir visur, kur, ir buvo Churchill nepasitenkinimas didžiausias, žinai, kada buvo išaugęs. Nu, be to, kad ten 15 metais, bet 42 metų pirmoji pusėj. Churchill'is galėjo netekti posto 42 metų pirmoji pusė. Su kuo tai susiję, primink? Tai buvo belinkiek nesėkmių. Tai buvo prarastas Singapūras, per Atlanto, per Lamančio sąsarį praplaukė vokiečių karo laivai, patirta galybė pralaimėjimų Šiaurės Afrikoje, Kreta prarasta. Nu, vienas pralaimėjimas po kito, dar sovietai reikalauja pagalbos, nesugebam tos pagalbos suteikti, konvojus plukdomi Šiaurė, konvojus skandinami. Žodžiu, Britai atrodo neįgalus prieš amerikiečius. Ir Churchill'is galėjo netekti, bet sugebėjo ištemti ir sugebėjo tapti tuo tai lyderiu. Tuo metu socialiniai tinklai ir tūkstančiai celofanų galbūt būtų jį tas gyvas suvalgė. Taip, galima tiesiog Laidą remia Meistro namai.